Стругдоугал, не? Там, да, здесь? Ну? Эй, ну что, муж стоит, ты из духом идешь, бля, там все кинуть. Как с гилис долг маш? Это порода, что это? Ну, ма, вот это вообще. Там еще это будет мазик. Мещерей, что ли, блядь? Не ты кошерей, ты и твоя, ты таблетка. А что ты рыбалка ужмутишь, как, блядь, кимба нахуй? Ландии, лавки, блядь. Ты морайся. Там что-то озеро, ты там, блядь, смертная стоят твоя, где не было. Блять, маню уж писта. Ну ты такой где-то был. Увидели снег, если взять удобно. Вот это порва говорит. Снег из бедешницы видит. Ну? На дуб надо бедешницы. Ты гимячел, да, поначей то на. Не, сейчас пока не бить, то покурись на. В смысле, блядь, уж мясо к Ипландии. Лаук 2-3 сваландас, блядь. Покурись, пока не галина, блядь. Tai nedugna mama, tai neduoda ramybės vietos. Tai žinau, ten darbinga vieta. Čia jūs tarėtės įtraukti cigaretę. Не, гаудит ли чита озеро никогда? Не. А как там тас озерюкас присимни курбулом? Уж получше тас. Мечкали я. Ай, ты. Там ты чита. Времену? Ну. А ну, Джимал, у нас тебе это же на карбувал ты. Мы там две по раз бывал. Ты и вена лящу тут подавал. Ага. Я позяра. Ну, Артура, ты возьмешь без вены. У вас на этих вена салазгали и не позяра. Mes tada prisimenu, tampėm jos tai galingai, blėt. Ten kaip pakliūsi, blėt. Na taip, tai būtų vienu vieta, blėt, šerės normaliai, tai būtų gerai. Ten kai žmonės, blėt, laikia, tai būtų. Reikia pažiūrėti, kaip čia pas tavo šeitą. Žiūrėk, žiūrėk. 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 Prieš metimą nuimt šitą, nes skris, aš jau kiek jų palaidojau, blėt, ir vis einu perku. Aš jiems jau mamos pričiepką kalbėjau. Nu, jo, žinau, aš irgi taip darysiu. Kaip pats sėčką taip į nėra. Ну, сколько было там пора кибимы? Кукурузы. Дал кукурузу. 10.
поблизости не нашуткаешь. Угу. Бурняло не огом валить. Ты, блядь, унгурский гауд, это же не реки только. Ten šingurių gapizdi? Jo. Ten mokoma to nebuvai, kur mes buvom daugiau? Ne, nebuvau. Man ten kažkaip tai neįdomu. Man irgi nepatiko, kad tu nešku visi dienį prasidėjom, kad plokmą kažką būtų. Nu. Kad ir škėtas. Nu. Sadokų pagautas, tai dar tik tai. Ай, герой. А как можно будет пожечь что-то видео после? Ну, снова честно. Ага. А еще это ютубер. Такие долбишки то лёв потолкать на сетке. В ванне не нельзя. Давай похуй. Похуй, давай. Где лайк? Ёбнется, ёбнется. Да, вот ты будешь, если будет голод вот. Ну, рекурит, курит, мальчик. Вперёд, вперёд, вперёд. Вот ты будешь, если будет голод вот. Блядь, объекты сдягают, эти пасинки вообще видны. Вот добиваю, блядь. Буду герой породину вот их. Если грилин то себе что с вами повальгит. И ты где на ногте? Дали, надо что-то тут дорисовать, а цепланулся. Ну. Как лыка, че буси? Че Игналиной бусю, ки побойгос, савайте, секмадни. Пускай Тельшу свожет. Ты пас геря баба сахар? Ну. Ты лыку ишвыривал. Да что не надо, без всех покальбеть, блядь, промышь. Так он пиздок и тебе наберется. А тебе оценишь виски от а? Ну, пусть куда бродяга герти, что высокий, блядь, не герк, он то виски, блядь, будет пиздаешь, он миря. Сегодня же почерит, а выезжаем и цейки, не скажут, ну, супер, чито, шампана. Грибаут дарил мне вещи. Герой будто на возьмет у грибов. Костика сегодня грибаю. Не знаю. О, так кукуруза надо. И биби ёбина. Вот тогда зарядим. И у табака не рукой? Руко? Чи Литово это не руко, а нет, это табака теперь. А что и ирги, вен табака. Я дал. Смотрю, по бронго, я тебе 27 евро сделал. 150 грамм. Шаля ты че сыштыс. Thank you.
Значение снори дарить и приступиком сигаречу нахуй сюда. При экономии сигарет. Ну это и факт. Блять, при экономии. Давай. Я учусь вам, что карта вешает мать бурбулит. Дерба. Давай разгрейся. Ой, купил на нас. Это грейцы ёбаные. Там дико побандит? Дико серьги, блядь. Пиво я хорло лично. Блядь, чего? Я кишкристу дико. Ладно. Ну смотри, да ты пронести бы. Это я их на рынке парк так и видел. Пизда дети нерок, но ты ведь дербана. Вот и бурняли с дербана. Какой дек, который идет. Ты не тик дику нером, а на высокоблюка нера. О, бля. Перетарочку? Ага. Ну, курю. Костей ремчел? Або про хитриня, бля. Або про хитриня, ну. Нет, коблюка нера. Кукуруза не той пленда, мелочь. Такая? Ну, это я вижу, не гнёт. Плохо две рукой надо взять. Парни 2 по 5. Угу. Это килограммина, то есть по 3 кило. Загрены жалеюсь. Угу. Жалеюсь, как бы, годится. Ты любишь спиннинг и гонори пометит, говорю, да? Не, не, не.
Я сейчас вальтов, постоянно вальтов, я там полпутал стали. Вальтов ебаю. Доброжавич, паласарь рудень у нас. И залез на себя штайвер. И паласарь тут пройдет, да, да и мерами. Убирайся, пожалуйста. Сколько пудов мелочи? Во мне ухе рыбом, да, тут будем этот уровень 5 мне подаим. Дохнул кукурузу. Сюда зайду, не надо. Не, окунали. Сейчас, сейчас начну. Ты так по темечке лезь, сейчас начну. Около катушки, около жилка, сковистка. А там вот такие, когда кажем ринкам, то есть собирают им, да, брангу мы все понимаем. Мы все видим с вами. Ман, блядь, курши ту носи перджони. Да. И режим. И норфой, и резерв, и жвою краутовую, и все. И рыбу. И рыбу. И он. И серьезно. Ну, если вы не снимаете. Поехали, другой отрезок, что это? Шейдимом, как полить печь. Он не въебет. Не-не-не, аж весовой капас на кубичке, пажи идут, поюдины. Правильно, по худящим пятеркам минуту, елбочки поюдины. Но? А, я дальше забирай. Поимся, подвесим. Ну, давай. Ира.
там кукурузу слезя, да. Мазел что-то совсем мутное не было. Labą vakarą. Labą vakarą. Leidimukus parodykit vyrai. Aš už žmogų jūs sakiau, bet kažko tai neateina, aš nesuprantu. Jeigu neateina, kas neateina. Pasakų nebūna. Nu, aš nepasakau, aš jums parodysiu, nu dabar savo parodysiu. Машина. А вот жмогу его поймел, бит, и кашкоты не те. Кашко не сумокею? Не, сумокею, вискас, мокею, масновею, да, вискас. Мокею, масновею, вискас. Бит не те, я электронный пашт. Электронный пашт не те. Пашты, говно, там вроде? Не, та. Та. Я гаудом. А некого с кем бы. Тоже вот? Не, не пусть валандос гал тут. Карпюка жинал поляйду мажукас. Нерко че. Лай уж ауга. Мажи. Жина, бет висе. Ну, само не знаю. А уж не знаю. Такой на первом дне, как вы знаете, что это поляйду. А шейп, я кемба, кемба что карпюка? Кемба вену, сдукал, я думаю. Ну, на дилере по 300 грамм. А ты такие, какие листы такие, как сакан. Yra, kaip sakant, mėsininkų, kurie ir tokius ima. Na, kam? Tikslas iš. Nu, tai žmogus darai, kad, kaip sakant, kad ežeras tvarkingesnis būtų, bet atsiranda visą laik tie, kuriem maža žuvies alkanėgi. Na, tai jau argi privalgysim. Nu, tai tiem paaiškink, va, tai dėl to važinėjai žiūrinėt pastoviai. Jo, teisingai, teisingai, aišku. Neprižiūrėsi, pamatys, kad nėra priežiūros, tai vienodai bus. Ne. Мало телефона с машиной, иди. Ты бы тут вертовись как бы. Я шукшу не могу. Никогда шукшу не могу. Так сказать, там ir darai, kad, kaip sakant, žvejotų žmonės, mano vandai, be jokių brakonieravimus, be nieko, kad būtų galima žuvies pagauti. Jeigu ta žuvis nespės užaugti, tai koks tikslas, kaip sakant. Nu, koks tikslas, tada žiūrėjau. Nes jūs ir jeigu kiti kas gaudo, nu, tai taip pat irgi... Ne, aš tai irgi, va, čia va, vienas atvažiuoja, sakau, karpiukų, sakau, mažiai, sakau, nuo 50 cm, mažiausiai galima. Nes man tai jokinga, čia linų gerų yra, bet jeigu pradės tuos lynus va tokius, va, traukinėje, tai kas paskui iš vis nieko ne. Tas lynas 10 metų auga. Buvau pagavęs, reikia, nu, tai ką kelinės. 300 gram tokia. Čia jūs gal buvo tą plūturą pasidėjęs? Aha. A kas čia? Buvau. Ką jūs čia gaudot? Karščius? Karščius. Ir toj vietoj kimba karščius? Nu, buvau pagavęs. Aš pats dar normaliai čia pažvejot nebuvau. Čia per naktį. Čia per naktį. Atostogauju, bet kaip sakant, šitas nėra kada. Čia va per naktį va sėdėjau, tai prie krantą atėjo tris karščius. Karščiai normalu. Karščiai normalu, nu ką, kilogramas 200 jau tai. Rimtai, va čia, va šitoj vietoj. Čia jūs juokaujat. Nu, vagi per naktį sėdėjom. Ir aš atsivežęs ir metodus ir viską, bet galvoju. Čia netoli iš tikrųjų, čia kas daubė yra, kad jūs pasižymės. Čia dar normaliai nepraplaukė jos ežero, iš tikrųjų reikia su apalotų prasinėžti. Aš žiūrėjau su diperio, čia 4-2 dylis. Šitoj va vietoj? Čia kokie 20 metrų, ne, nuo kranto buvo kažkas. 20-30 metrų. Giliausia vieta vakamant, kad 5 metrų yra nuo tos pusės. Čia visą ežerą? Giliausia vieta 5 metrų. Taip. Aš čia sako gilu. Šiaip tai gilėja, tai staigiai labai nuo kranto. Staigiai, bet ne. Bet paskui kaip stalas, ne, galvo. O žolių daug ten? Ten žolių nėra, va šituose va kraštuose nėra. Nu, pagrindė, va ten daugiausia. Ten turbūt linai ir laikas. Į čia ateina linai. O, va čia karčius gaunas nepasuolo vynas?
kol kas dar nekliūtų. Ar va čia tik praktiškai? Pakrašty, daugumą pakrašty. Pakrašty, ne. Na. Bet ant slieko. Ne, aš ant kukurūzą gal. Ant kukurūzės ramybės gal. Ramybės. Nu, aš va buvau užmetęs. Aš jam sakiau, jeigu nori padurnius, prašau. Poras liekų. Aš čia kažkada buvau atvažiavęs, dugninės mečiau su slieku. Ne, ne. Gal ištėriu gal amboiliu, pusvalandį ar valandą. Ir paskui... Amboiliu čia snakinį dedu. Ai, karūzą. Aš ant šitą karūzą karšį esu čia pagavęs. Nu, tai praeitais metais, bet grinai ant karūzą. Šitą ir dar tokį fioletinį mėgdą. Su ringeriukai sukaizduos. Tai gal karšiokai. Tai aš šiandien, va, mes po darbo draugus va, iš Vokietijos atvažiavo pailsė, tai nieko neėmėm, sakau, ir jeigu važiuot rimtai. Tai žvejoji, va, tie veikėjai dažnai išplaukia su valtimu. Ai, savis šitas. Aš, va, pažįstat jūs, kas čia per veikėjai? Ūkininkas, va, tas va, ten jo valtis stovi. Jo valtis stovi, a gyvena va ten kas? A ten iš Vilniaus, ar iš kur, nežinau. Bet aš kiek žvejoju, mačiau tik ant tilto. Atakų nors. Sekantį protą, kad jeigu nenori gražiuoju, būtų daug problemų padaryti, man jokio skirtumų. Taip, man tą reikia. Ir paklausimau, kaip nori gyventi. Ar draugiškai ar taip? Mašina yra, tai tas to galima. Tai jis beveik ten ir nebūna, išėjimis ledinių. Tai šiaip apskritai aš šitų žvejų labai daug nematau, bet ne, leidimų tai prisipirkę vėl nežino, kas. Tai man toks ir jausmas pasidaręs, kur gal užjautė, kad karpiukai įleisti, tai sakau, reikia važiuoti žiūrėti. Nes, nu, tiesiog gaila nusileidė, ne, prasme. Ne, tai... Reikia, kad paaukti. Pačiam maloniau pasakau. Aišku, kur tokį traukia, kur traukia už kilogramą. Vienas dalykas, nu, tai jie čia pirmi metai, tai jie dar durniukai. Jie, kitais metais susiras vietą ežerė, jie dar paprastai taip nepagausi. Jie, kad ir kilogramą jau tai turėsi suviliot kažkuo. Tai o čia gyva prelyje tie 300 gramų, jie kitais metais jau visi virš kilogramo bus. Nu, tai, aišku, dar nelegalai, bet nu, vis tiek jau. Jau malonė užtraukti, paleisi. Užtraukti, vis paleisi ten, o dar po metų tau du kyla jau, kaip sakant, normalus jau tas karpiokas. Nu, aš ampadysnį va šiemet buvau, tai su dugnynė irgi amboiliuką karšinio pagavau vieną, trim. Bet irgi taip ant durnius nuvažiavau pasėdėt po darbą. Tai mygą dar vieną. Per naktį sudėsit? Ne, šiandien ne. Nieko, vakar atgražus, bet loras labai besikeičiantis, ne, nežino, ką žado čia. Vėjas buvo atvažiavom į tapusį. Jūs gal kokius reportažus filmuojatės? Ne, čia draugas, savo malonumai. Ne žvejoto, jisai va. Pasito, kamera daugiau kainuoja, negu ežeras visas dambas. Nes aš čia įleidau, yra mūrų, turėtų tą žolę sutvarkyti, bet... Buvau vieną mūriuką ištraukęs, nedėtis, paleidau. Ant kukurūzą, ne? Aha. Tai jie va, kol dar durniukai kimba, va, irgi gaila, kad neišgaudytų, nes jie paauks jau kokie apie pusantro du kyla, jau tu hier, tu jį pagausi ant kukurūzą ar ko, tas va, žolės va, visą tai... Jie valys, Čia lydekų gerų yra, čia iš pavasario būna. Tai šiuo dar rūdinį lydekų pagal planą įžuvinimą, kad nes labai daug smulkios žuvies iš tikrųjų čia trūksta plėšrūnų šitam ežerė. Ešeriai gražus čia irgi. Ešeriai gražus, bet jį pagauk ant slieko, kai jis neprieina prie tos. Ant pirmą ledą da pagauk. Ant pirmą ledą. Bet ešerių gražių yra, ne? Gražių yra. Buvo į pakilogramą. Bet čia sakė ir karosų yra tų... Yra ežerinių, bet jie nekimba. Ta prasme, bet tų lietuviškų, ne, geltonų jau auksinių. No, bet jie nekimba. Ne? Bet gerų didelių yra? Yra, gražių. Mano rekordas ešerys Olandijoje, pasimtų kilogramų. Aš jėmė ten ilgę, žinai kokią. Aš čia sakė, labai gražių linų yra, sako, ir po du kylus tokių yra. Daug didesnių yra. Didesnių dalykų? Didesnių yra. Yra priviliotinį įmė, kaip ten. Nu, va, blemba, reikia ieškotis kažkur, tai aš tam galiu. Aš įsivaizduoju, kad reiktų va ten su valdymu vos neplaukti tyliai ir sėdėti kažkur, tai lopukose. Draugas va ten va įlanką, nes jis va ten va valyti savo. Ai, aš mačiau dažnai, kad jis va ten įtlastoj va startų. Jis ten gaudo, ne? Aha, va ten būna pagaunas. Linu, ne? Aha. Bet iš kranto ten net nebeisi. Ne, ten vien linus, kaip čia valyti. Aš kiek suprantu, tai jis net kur pat, jis tai va ten, va ten, va biški kairiau. Įlanka ten, va. Bet ten vien lapukai tokie, tai jis turbūt tarp lapukų įlenda. Ten yra tokia vieta, nėra lapukų. Ir jis ta vieta. Bet ne ten, ne, nes ten yra viena vieta, tai va čia va tiesiai žiūrint, aš mačiau. A, yra ten properka. Prieš upelioką, to ištekėjimą gal. Bet jis kiek suprantu, kairiau, nes valtį aš matydavau va ten, va kairiau. Ten.
Ten properša kažkokia yra? Sakau, reikės... Nu, ten yra žolės augai, toks vatakas yra. Ai, tai tam takiai jisai bėgė. Aš ir sakiau, reikės dar normaliai čia išplaukę, čia tai žiūrės vatalos, nu pasižiūrėt gylius, kaip daug maž kas kur orientuotis, kas kur randasi. Šitas vakraksas tas va nuo kampo, o tai va eina gilin, gilin iki šito kampo, o toliau va eina seklyną. Seklyną, nu, mhm. Nemažai tų karpiokų, tai jeigu jie čia normaliai, bet, sakau, nors pusė jų išgyventų, tai būtų normalus ežeras. Labai daug. Buvo? Buvo. Tai nes dar va, kad aš čia sekmadienį sėdėjau, pusę trijų nakties atvažiavau, tai ryte pliokščia gerai čia. Gali pliokščiat, nes aš plačiakakčio dar paleidau, kad vandenį filtruotų, tai, bet plačiakakčio to miškerė šansų nėra, nebent ta specialiai kažkokia, kaip karmuškė tokia, kur garuoja per rusus vodą, kai tie tos talstalogitus gaudo. Ai, šitą, kaip ten rusiškai, ten žmaih, kas ten. Nu, kažkas, tai jie kaip paukstė, čia irgi bus, taip jis ant miškerės, jo nieko neužkirsė, nieko kita, čia jis plaukės tiesiog ir plaukės. Bet jie dar, aišku, dar neužaugia tokie, nors jie auga labai greitai, jie tą, profiltruoja tą visą vandenį. Tai maisto šiek tiek gana tų žolių viską čia. Tai dėl to ir leidavo visiems šitiem ir amūrų, ir plačiakakčių, kad... Nes amūrai, tai faktas, jie dar mažiukai, jie tų žolių, va dabar jie tik tai va, tą minkštą žolytę nuo dugno pradeda rinkti. O jau kai paauks prasidės va ir lelyjų ateis, kaip sakant. Taigi būdavo sėdi, žiūri, tik tai žolės gulo. Praeina jau kebrantai. Karpė jau taip po, ne? Karpė arba mūrė, tie per žalės. Gerai, nu tai va sakau, norisi padaryti tokį normalų, kad būt normaliam žvejui, atvažiuoti ne brakonieriui, pažvejoti, nu į ežerą, prisižiūrėti. Kuo daugiau ir kiti pasakys, prisižiūrės, va kitus žvejus pamatę, tai žinai, tai tuo geriau. Aš irgi sudrausminu, jeigu pamatysiu, kad įmą aš iškart sakau, negalima tiek. Sakau, nori baudos gauti, ar ką? Tai ne baudoje reikalas, prapuola žuvis. Nu, bet ir baudas. Ir bauda, nu. Už tokį dalyką, va šiai reikia atiminėti leidimus, sakau, ir viskas. Taigi tu gali anuliuoti leidimą ir viskas. Po aplinkos apsaugai praneši, kad tokius dalykus dar anuliuoja leidimą, ali sistemą ir viskas. Visa gera. Aišku, kaip sakant, nei žvyno. Dėkui. Nesakysiu, kaip man vienas draugas pasakė, kai nuvažiavau karpiauti ir pirmo karpio nuotrauką į Facebooką įkėliau, tai kaip palinkės, kad tu blėt man nebe draugas. Filmuot leidimą turi? Nu, kur tavo leidimą? Nu, tai nusimano kameras, tai iškai pasakė, brangesnį negu šitą kamerą. Jie džiovina kaip aplenka. Žiūrėjau, kaip? Kaip apnegeris, taigi neimpili. Jeigu jiems pilkant, tai gerčiau. Nekulėlinu žiūrėtojus. Norit, kas duonas du? Aš tai ne, va, egiu, padėjau. Ne, tai va, stovi čia naisim, kiek nori. Paskui gersi daug. Nu, šitą reikia mane sutraukti. Nu, gali uždėti boilį. Dėk va tą boilį. Sakai? Tas bus per didelis, kad čia dar tokį tarpį nėra. Nėlgi gali suodą, kai jį pradėti. Bet tai ir ištrėti. Kaip jis? Vas mes jūtą tokį iškirti. Ne, aš turiu ištrėti. Vas mane jūtų. Ne, aš kiau, tuoj tavo parodysiu. Koks saukas iš to mazo kartu, kilograminį taip pasakai. Nei valgyt, kol išvalysi, kol nupjausi galvą, ką tik kep, odėga? Kilograminį, tai aš pasakai. Aš va kaip darau.
perišo. Ai, taip, ir, ir kabliukų užį. Nu, ir jisai pakelia į viršų. O pas mane jisai lieka šodį. Nu. Va, geriausia va tokiais va. Tai va, kai su tokiais va boiliukais gaudai, va tokie va pavadėmės. Va, va, va. Aš žinau, jaučiu ten ant sūlo su pavadėlis, ne, ir ant pavadėlis. Sūlas ir metaliukas. Jo, žinau šitos, jo, liks tokių dar dasipirkt, nes kiti jie brangų. Tai čia, va, jo. Va, ir matai metaliukas. Nu. Į durį į tą į viską. Ir viskas. Tai šio, jis pakainys. Normalus dėlas. Nu. Pamatė, kad tas pavėdimas buvo, aš kad neatėmė, tai mane kaip razgom. Ne? Taip kainuoja euras 40, a, va ta blėts, eina per gamtos apsaugą dar mokės. Euras 79, tada kalba. Tai čia nieko ne? Taip, čia pateikė. Kaip aš jūs tai badėt kainos kosmosus, ne? Diena 25 eurų. Nu, tai diena, blėt, čia 15 eurų metų. Tai dar nežinai, ar pagausi, blėt. Tai tada buvom, blėt, visą dieną kurio. Sėdėjom, kai lokmanai, nieko. 25 eurų. Nu. Tai kliovo nematėm, atrodo. Šulčiai, blėt, nuo vasario. Blėt, būna, net nespėjai iš šupokų pagaudyti, kaip iki naujų metų, tai galima lydėti atvažiuoti. Blėt, šiemet, pernį, gal turbas, ant vieną ežerą vasą žlipam, tai to, ką pagalau, tą padaidam. Nieko rimtai nepagalau. Blėt, kad to žiemos nebūna, tai kurgi va. Tik atšyla, kiek įdavė sniegą, blėt, per šalčius, kaip įdavė, sniegų pakloja ledą tvoną į neužšalą. Ir nieko mudro iš ledo ir nebuvo. Tik atšyla, jau, blėt, po savaitės bangavo visi ežerai. Sniegas atšalė, buvo sniegas. Jautriau. Nu. Может быть, пасисет. Боли, когда уж делал.
Давайте, кто? Блядь, гори ты по какой пьянке, Джонни, блядь. А карта фильм дербек до хуя их прокритовал. Дай-ка играй, другой вандер берет дерев. Tai va, per gilis mėčiau tai bylį. Sunku pagauti įdėti. O tik per žalės pradedu, tai blėkai, traukiu, traukiu, tai bum, blėkai, duos kūrė. Į vietą spinigą. Mažiau smulkmės, nelengvės, labai gerai. Jau dirbu. Nu, va taip veda, veda. Tūkstančiai su polom vieną plėtą. Kiekvienas ant kiekvieno gabaliuko lenda, lenda, lenda. Ten vos nekas pusę metų laipsnį kyla. Jeigu čiūdų neprisidarai. Nu jo, jo, jo. Dirbavo kol teisės laikas. Dabar įsilaikys, sako, įsilaikau teisės, o bus rydieninį šaukimą, sako, aš kartu. Taip nekvėta, jis turi pasiūrėti. Ne, savo nebūtų. Pas mus vėl padarė, kad jis visą, na, buvo padaryta. Bet tai kiek, 9 mėnesių būtų, ne? Ar metų? Bet per tos metus leip daugiau namie būdama. Bet ir jau uždirbote neblogą, aš irgi girdėjau. Nu, tai kiek, kad ir lieka jau suvaikšnė. A tai, sakėjom, čia mokasi kažkaip, bet nedaug. Tai mūsų blėtų, tai kariuomenės ir būtų blėtų. Pas vieną klausą, jau kiek atrodyti, jis du kartus sakė, per metus vedės. Krišovinės ir tapsų. Tai, kariuomenės. Na, jau gali blėtų. Jie ten, kad jie pleškino šitie pestyje, pešių toje brigadoje. Jau ten kasdieną pleškino. Pas mėgdžių neturi, jis pavyzdžių savinių.
buvo šventė, tai tigrų buvo. Buvo miesto šventė, parkelį. Buvo vokiečių buvo. Tigrų, kulimiotų, kujotų. Так и все, и на тут их поделают. Место швенты, ты приходишь, ты там не находишься. Пройдешь, и там среда сувенира, там же у меня. Это я вижу. Там пройдешь, ты вообще, блядь, курва. Веруй бы, изучайте место, блядь, в карьеру. Миша в него корял, блядь. Так это вот только скорейвец, блядь, подарить мне. Только, который, блядь, был от мокетов, но нехуй. Gali padėti. Netrukdys. Padėti apstojimą. Surišiu. Padėti. Savo. Nėra. O, kažką. Kažką prašymą.
горло, на тарелку сидят, поглазили меня на территории. Я живу. Блять, подлещика сам бойлика. Ну, ты говори бойлик, прория, блядь. Ты ж гелтоной губучи уждея стасава, ты бы ты ирги прорию. Стопудовый, су токе... Ебальника с неугом вальгит. Су токе ебальнику ты че. Ка, поляджим? Ар ты имси? Аж не, агис не. Агис? Имси? Вышко, блядь, шито с валгомас, блядь. Кур мест? Тен толю при кибера, мест, ка не стей разберется. А tokius gi galima imti, ne? Galima, galima. Geras žuvis, na, čia. Vėk vakyti bailiukų. Arčiau tave. Turi maišelį? Aš ne. Vėl balet neturi, na. Mašina čia bent bus. Gerą, tu saik pažiūrė, gal jeigu mašino yra sidai, kaip tik per vieną į vandenį galiu turas paimti. Čia tik į durį ir viskas, ne? Taip. Taip. Šiai nėra, ką spjauna. Nu. Čia suėgiu, čia užsikūrė. Užsikūrė, nusėgi, sakai pakaip. Mama, atei, Džioni, trauk. Jeigu reikia, trauk. Va, nespėjai, blės. Nėra, ne? Nėra. Nežydžiu. Va, tik užmeti, blės. Tai geriau vietą nustarkiu. Na. Tai bus pagrėšiukas. Ar duos? Tai jau iš jūsų pagrėšiukas. Jau labai priešinės, ne? Va, kiek jis gal ir ne. Будет, не смогу бить. Не смогу бить. Ой, да. Рыцаем? Ну. Да, я встречу. Ладно. Карпает. Здорово. Не лайко, бля. Курва, да не осуждей. Найдюка. Пидогатка. И родимас ира, как поляйте. Kitų nefilmo. O kitų nebepaleisim. O tai čia, jeigu taip, tai čia, blėt, bus kidimas naktį ir paimat. Naktį nuo pirmos kažkur, tai o tai va prasideda. Gerai su šitais bailiukais, ne? Aha, matei, ką sakiau, nepamiršk nusimt. Пошел колокольчик. А курами снегой? Ванденин? Ванденин? Таип. Ужги и чекер толкай. Нет, кай ту критешкой уж метенел ее не нуимел. А-а-а. Или она слишком ванденин, но? А-а-а, сатулки, вроде бы гида гипит. Не-не-не, не того кольца, чем она кольца. Аж такого, аж помир, что? Че угол 20 фента, сколько? Еще усипи сопильца, еще кай думаю, это не та продуктовая, которую у меня с бом тогда. Šitas, aha, vėl sako, klingel, aš sako, jė. Aina jie pas mane, tai kaip simečkos, bet. Jo, reikia kažką tai primyslėti, kad jisai man nalės. Yra pas mane prisukami šitie. Į tuos dar galima prisukami. Sama, tai kur? Va. Aš gal, ai, na. Turi tokį duotautą, aš tai jums pilna šitą. Ne, aš su jais negaudu. Na, tai su tais pipsikais. Geras variantas. Aš daugiau su pipsikais. Nu, jūsų tik užmetė ir blėkliovas. Na, vėk, karpanas, ten, iš ten karpės niekada dar nebuvo. Ne. Giliau. Vadinasi, jau giliau nuvėlė.
слышу, что я вообще. Говорю, стой. На мало водяй, на мало водяй. Гаргас был мало. Кем драгуня я только покурим травы и побегаем. Это тебе.